Labą dieną. Kaip žinote, 2 dienas, ketvirtadienį ir penktadienį, vyko ES ministrų atsakingų už socialinę apsaugą ir užimtumą neformalus susitikimas. Ir paprašysiu mūsų socialinės apsaugos ir darbo ministrės Algimantos Pabedinskinės trumpai jums pristatyti pagrindinius šio susitikimo akcentus, o vėliau taip pat Europos komisarą poną Laszlo Andor. Tai prašau, ministrė. Labą dieną. Šiandien užbaigiame 2 dienas trukusį už socialinę apsaugą ir užimtumą atsakingų ES ministrų neformalų susitikimą. Jo metu ypatingą dėmesį skyrėme jaunimo nedarbo problemai bei aptarėme, kaip derinti socialinės ir ekonominės politikos tikslus. Jaunimo nedarbas ir Europos pameistrystės alijansas. Tai jaunų žmonių bedarbystė yra skaudi problema visai Europai. Jaunimo nedarbo lygis šiuo metu ES siekia daugiau nei 23% ir yra 2x didesnis už suaugusiųjų nedarbo lygį. Yra valstybių, kur šis rodiklis perkopia ir 50%. Dėl to ES rinka kasmet netenka milijardų eurų, kyla rimta grėsmė Europos ekonominiam potencialui ir konkurencingumui. Viena pagrindinių kliūčių jauniems žmonėms susirasti darbą yra tai, kad jie neturi reikalingos darbo patirties arba jų turimi įgūdžiai yra nepaklausūs. Todėl labai svarbu užtikrinti, kad jaunimas reikiamus įgūdžius bei darbo praktiką įgytų jau švietimo sistemoje, o iš jos sklandžiai pereitų į darbo rinką. Tai leistų efektyviau kovoti su jaunimo nedarbo problema. Lietuva, kaip pirmininkaujanti ES tarybai, Europos komisija ir socialiniai partneriai Liepos pradžioje jau pasirašė ketinimų deklaraciją, kurioje numatė, kokių tolimesnių veiksmų bus imtasi dėl taip vadinamo Europos pameistrystės alijanso. Juo būtent ir siekiama užtikrinti, kad šalyse veiktų kokybiški mechanizmai, padedantys jauniems žmonėms įgyti reikalingą darbinę praktiką. Šalių patirtis rodo, kad ten, kur pameistrystės schemos veikia efektyviai, jaunimo nedarbo lygis ženkliai mažesnis. Neformaliame ES ministrų susitikime aptarėme, kad kuriant jas itin svarbus valstybių narių ir socialinių partnerių bendradarbiavimas. Ypatingas vaidmuo tenka darbdaviams. Mokymasis darbo vietoje galimas tik tuo atveju, kai darbdaviai kartu su mokymo įstaigomis rengia pameistrystės schemas, konkrečias mokymo programas bei populiarina šį mokymo modelį. Sutariama, kad kartu nebejotinai būtina kiekvienos valstybės lygmeniu sukurti įmonėms tinkamas sąlygas ir nustatyti skatinamasias priemonės. Diskutavome, kad šalys narės taip pat turėtų tinkamai išnaudoti ES struktūrinių fondų paramą pertvarkant profesinio mokymo sistemas. Turi būti remiamos ir jaunimo garantijų iniciatyvos įgyvendinimas. Toliau norėčiau pakalbėti apie socialinę dimensiją, būtent šio susitikimo metu. Taip pat vyko diskusijos viena iš aktualiausių temų šiai dienai Europos Sąjungoje, tai apie ekonominės ir pinigų sąjungos socialinę dimensiją. Šalys narės ieško sprendimų, kaip užtikrinti pusiausvyrą tarp ekonominių ir socialinių tikslų, kad ekonominė ir socialinė politika papildytų vieną kitą ir stiprintų, o nebūtų atvirkščiai. Aptarta, kad čia turėtų būti stiprinamas EPSCO tarybos vaidmuo. Socialiniai aspektai labai svarbus kaip tik dabar, kai Europa tik pradeda atsistiesti po ją sukrėtusios krizės. Trečioji tema, kuri mūsų ministrų, neformalaus ministrų susitikimo
metu buvo diskutuojama, tai socialinių investicijų paketas, investicijos į vaikus. Atskirame susitikime trijo šalių ministrai – Lietuva, Graikija ir Italija, Europos komisijos bei socialinės platformos atstovai taip pat diskutavo dėl Europos komisijos rekomendacijų, investicijos į vaikus, padėkime išsivaduoti iš nepalankios socialinės padėties. Šio dokumento tikslas yra užtikrinti geresnės sąlygas vaikams, efektyviai kovojant su skurdu ir socialinė atskirtimi, kuriant palankias sąlygas jų auginimui ir ugdymui. Susitikimo nariai akcentavo, kad būtina užtikrinti efektyvų visų šalių bendradarbiavimą. Taip pat svarbu, kad būtų vykdoma skurdo prevencija, kuriant kokybiškas darbo vietas, užtikrinant, kad žmonės galėtų derinti šeimos ir darbo įsipareigojimus. Nebejotinai turi būti garantuotos ir ilgalaikės investicijos vaikų skurdo bei socialinės atskirties mažinimui. Šiam tikslui galėtų būti panaudota Europos 2014-2020 metų finansinė perspektyva, derinant ją kartu su nacionaliniais finansavimo šaltiniais. Taip pat noriu pasidalinti informaciją, kad darbo grupėse buvo aptarta, kiek yra efektyvios socialinės investicijos ir kokia yra jų nauda. Taip pat kalbėta apie darbo užmokesčio nustatymo mechanizmus. Pavyzdžiui, diskusijose apie darbo užmokestį iš esmės aptartos trys pagrindinės temos – minimaliųjų algų nustatymas, darbo užmokesčio indeksavimas ir tai, kaip darbo užmokesčiui daro įtaką ekonomikos augimui. Diskutuojant apie minimaliasias mėnesines algas, buvo pažymėti labai dideli skirtumai šalyse narėse ir svarstyta galimybė rasti bendrą požiūrį. Iš kitos pusės buvo pabrėžtas poreikis užtikrinti, kad žmonės gautų adekvačias pajamas iš darbo, būtų kovojama su išnaudojimu darbe. Tai yra sritis, kuriuose šalys narės gali pasimokyti viena iš kitos. Na ir aptariant socialinių investicijų efektyvumą ir naudą, pabrėžtas poreikis vykdyti socialinės politikos veiksmingumo stebėseną, keistis gerąją praktiką. Tai tiek trumpai būtų. Ačiū. Ačiū ministrei. Dabar paprašysiu pasisakyti Europos komisarą poną Laszlo Andor. Thank you much. Ladies and gentlemen, first of all, I would like to congratulate the Lithuanian presidency for this excellent start. And I would like to congratulate the minister personally for preparing, organizing and hosting this informal meeting of the employment and social ministers of the European Union. This has been a very important and at the same time interesting discussion yesterday and today about some key aspects of the European social model. After more than 5 years of a financial and economic crisis, the many debates in Europe and also in Brussels about the future of the European social model and these key aspects like the fight against child poverty, the need for social investments, youth employment, or wages, where the discussions yesterday concentrated. These are extremely important, and even if in many cases on such issues the competencies and the responsibility lie with the member state level and the social partners have a key role and the civil society, the NGOs have to play a major role, the added value of an EU-level debate and the added value of the European instruments to support the efforts of the member state governments and the social partners and civil society have become very, very clear. And this morning we discussed something which I think will have to be one of the most serious discussions of the autumn period.
And the ministers, together with the Commission and the European Parliament, already started to prepare for these major discussions about how to reconstruct, how to reform the economic and monetary union. It has been already announced some time ago that we should endeavor for a deep and genuine EMU, a more complex, more resilient structure of the monetary union. But now the discussion has to focus on the social dimension. The question whether we can sustain economic and social convergence, at least the potential of upward convergence in the monetary union. And this is indeed a question, because in the last few years what we experienced was a divergence of economic employment and social conditions between two main parts of the monetary union, the so-called center and the so-called periphery. We have achieved a lot in terms of strengthening governance, coordinating a variety of policies in the European semester and in other ways. I think this progress has to be recognized, but we are still lacking the capacity to monitor and address these employment and social imbalances, which have become more serious in the last few years than in the past before the crisis. The way we reform the economic and monetary union, in my view, is a test for European integration as a whole. The euro as a single currency may lose popular support if it is perceived as a purely economic and budgetary project that does not take into account the challenges facing the European social model and the member states' welfare systems. Our discussions today, at the invitation of the Lithuanian presidency, demonstrated a strong consensus in favour of a reinforced social dimension of the EMU. Under the current treaties, and respecting the Member States' prerogatives, of course, one undisputable way to reinforce the EMU's social dimension would be to strengthen employment and social surveillance within the European semester, as well as reinforcing the role of the social partners in economic governance. This would ensure that appropriate account is taken of the employment and social dimension of macroeconomic decisions at the EMU level, and it would allow identifying early the employment and social imbalances and divergences within the EMU. A reinforced involvement of the social partners in the economic governance would enhance policy implementation efficiency as well as ownership. The Commission will shortly put forward proposals on the social dimension of the EMU, and I'm confident that the Member States will join forces to avoid that the social dimension of the EMU should become its Achilles heel. Thank you very much. Ačiū panu Jandarui. Gal turėtumėt klausimą, prašau. Klausimas ministrei. Klausimas ministrei, kaip konkrečiai Lietuvoje dabar bandysite pritaikyti pameistrystės principą ir kaip suviliosite verslą, kad jis imtųsi tokių iniciatyvų? Dėkuoju už klausimą. Aš noriu jums pasakyti, kad iš tiesų verslas yra labai atviras ir tas dialogas vyksta. Be abejonės, kaip ir šiandien buvo paminėta visose diskusijose, kad norint pasiekti rezultato, mes turime eiti į socialinę partnerystę, socialinį bendradarbiavimą. Tai socialinis dialogas neišvengiamai tikrai su verslu bus. Tačiau aš noriu pasakyti, kad ne vien tik šiame procese ir verslas dalyvauja ar socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Iš tiesų mes turėtume kur kas plačiau ir kompleksiškiau pažiūrėti, nes tai yra ir švietimo ir mokslo sistemos dalis, tai yra ir ūkio dalis, ir galų gale žemės ūkio dalis. Tai, ta prasme, socialinis dialogas visomis plotmėmis.
Ar teko susipažinti su Lietuvos patirtimi įdarbinant jaunimą? Lietuvoje nedarbas jaunimo 20%. Ar yra ES šalių, kur tas nedarbas didesnis? Ir galbūt to šalis galėtų kažko tai pasimokyti iš Lietuvos įdarbinant jaunimą? Ko galėtų pasimokyti arba ko mums dar reikėtų iš jų pasimokyti? Well, the situation in Lithuania, as well as the neighboring EU member states, have been improving in the recent period, but still it is true that in the recent years Lithuania has been one of the EU member states with the highest youth unemployment rate, and that's also why last year Lithuania was one of the 8 countries where we sent action teams in order to see if the EU structural funds, particularly the European Social Fund, could be used more efficiently and effectively to create opportunities for young people. I would underline, and I think in the discussion today this was also mentioned, that the youth unemployment rate does not express the full problem in its complexity. It doesn't capture, for example, emigration, and in many cases, people who don't find opportunities in the given country, of course, decide to look for opportunities in other countries, which I believe should be, of course, fundamental. The right of free movement of workers should be absolutely respected, and we should even help those who want to find a job elsewhere. We should support mobility, and we have to protect the rights of the mobile workers, whether they are younger or older. But the key point is to create opportunities everywhere, to restore the good growth potential of the EU peripheries everywhere, and on this we have to work. And I think from the employment dimension, the youth guarantee is an important promise, but we have to ensure that it does not remain a promise, but the way of operation of the public employment services, their cooperation with the social partners, particularly with business, will change in a way that will make the youth guarantee possible everywhere. It also requires a concentration of resources. But Lithuania, as also other countries, will benefit from a new youth employment initiative, which has been established with now 8 billion euros, which should be front-loaded for the next 2 years, and the resources of this would need to be combined with the European Social Fund and the national resources to make the youth guarantee a reality. I think the country is well prepared for this, and the good momentum should be maintained. Ministre, aš norėjau paklausti jūsų, ką reiškia jūsų pasakyti žodžiai aptarta minimalios mėnesio algos, konstatuota, kad jos šalyse yra skirtingos ir reikia rasti bendrą požiūrį šiuo klausimu. Darbo grupėje dėl darbo užmokesčio mechanizmų iš tiesų buvo pasikeista įvairiomis nuomonėmis, įvairių šalių patirtimis ir tiesiog vieningų kažkokių nuostatų neprieita, bet tik tiesiog parengtos tokios išvados, kad artimiausių metų bus siūlomos tam tikros rekomendacijos. Mr. Commissioner, social FM 99 radio station, I'm Vilija Ramanauskienė. Social dimension in the EMU or EU is the most popular words nowadays. Could you extract three the most important steps, concrete steps that could explain that and show the real impact for the EU citizens? And the second question is if there are any thoughts about the proposal of common minimum wage or some basis in EU level? Well, let me first say about the second one that we listened to the discussion yesterday among the member states. And of course, this will certainly feed into the future debates as well, especially if there will be renewed proposals
concerning minimum standards. But at this stage, this is not among the existing proposals of the Commission. However, we are very seriously looking into the need and the possibility of creating an employment and social scoreboard based on existing analytical materials in order to inform the discussion of the ministers and of the social partners about the divergences in the European Union. The point is that it's not enough simply to have impressions about the size of the social problems and the nature of these social problems, the origin of these social problems. If we had a serious and very concrete a scoreboard from key indicators like the youth unemployment or the number of the needs or household disposable income, we would be able to see what the key trends in certain countries and country groups in the Eurozone are. And the EBSCO Council, for example, would have a better basis for benchmarking, developing benchmarks, and also triggering the right action, the right policy responses to the social problems of the monetary union. So this is very much in the consideration of the Commission at this stage, but we are preparing a communication on this for the autumn period, and until this is adopted, we cannot, in very concrete terms, speak about the final shape of the proposals. However, I would also need to highlight something which has already been included in a blueprint of the Commission about the reconstruction of the monetary union at the end of last year. The blueprint outlined a long process for the reconstruction of the EMU to make it a deep and genuine and sustainable and more legitimate monetary union. And we spoke about steps that would need to be made at a later stage, for example, to create so-called automatic stabilizers on the EU level. In the European Parliament, there was just a few days ago already a discussion about this question. Madame Beres was chairing this event. And we also expect further discussions about this topic in order to understand, first of all, what the problem is on the national level and how further steps, initiatives, innovation on the EU level could help resolving these problems. Dar vienas klausimas ministrė, jeigu galima. Europos vadovų taryboje birželio pabaigoje buvo sutarta dėl 6 milijardų, kitais skaičiavimais galbūt netgi 8, jaunimo garantinių iniciatyvų užtikrinti ir jaunimo nedarbui mažinti. Sakykit, kaip ministerija rengiasi panaudoti šias lėšas, nes iš tikrųjų sausį jau startuoja tas periodas, kuriuo metu galima panaudoti, ir viskas priklausys tik nuo mūsų, kiek pateisime projektų. Tai nebus kažkokios automatinės išmokos, kaip žemės ūkio ar dar kažkam. Tai bus konkretus projektai, kaip tuos pinigus galima panaudoti ir juos reikia siūlyti. Ar jau rengiasi ministerija ir kaip, jeigu taip? Dėkuoju už klausimą. Iš tiesų mūsų pirmininkavimo laikotarpiu turbūt tenka ta didžiausia ir atsakomybė, kad būtent garantijų lėšas, jaunimo garantijų lėšas įsisavinti ir paimti pirmaisiais metais, nes taip tik tai mes galėtume pasiekti efektyvumą. Tai iš tiesų visoms valstybėms narėms buvo pasiūlyta parengti planus, kaip jaunimo garantijos, būtent jaunimo garantijų rekomendacijos galėtų būti įgyvendinamos. Lietuva lygiai tą patį daro. Tai taip, kad mes ruošiamės. Aparto aš norėčiau dar pasakyti, kad iš tiesų tai yra europinės lėšos, europinės investicijos ir tai yra tikrai labai puiku. Tačiau kiekviena valstybė narė taip pat turi ir savo iniciatyvą iš savo biudžetų skirti tam tikras lėšas, kurios suaktyvintų būtent tą užimtumo visą politiką. Tai taip, kad mes ruošiamės ir tikiuosiu, kad būsime pasiruošę, be to mes rudenį kviesime dar politiniai diskusijai ministrus, tiesiog pasidalinti gerąją patirtimi, nes
čia, kaip ir jūsų kolegos žurnalistai minėjo, yra valstybių, kur jaunimo nedarbas tikrai siekia 5% ir yra valstybių, kuriuose siekia ir 60-70% nedarbo tas procentas. Tai tokio šaliai, sakykime, kaip Austrija ar Vokietija, jie tikrai turi ir to dualaus mokymo, puikią patirtį. Ir mes vakar pameistrystės alijanso darbo grupėje apie tai taip pat kalbėjome. Tai du aspektai, kuriuos norėčiau, ir dvi žinutės, kurias norėčiau pasakyti, tai diskutuosime ir dalinsimės dar gerąją patirtimį iš tų šalių, kurios turi. Ir antroji ta žinia, kad visos valstybės narės rengia planus įgyvendinimo. Iš tiesų, mes intensyviai bendradarbiavėm ir su darbo birža ir ruošiame programas, kuriomis galėsime įgyvendinti jaunimo garantijas. Mūsų laikas eina į pabaigą, paskutinis klausimas, prašau. Dar apie pameistrystės alijansą, Vytautas iš BTV žinių. Kada toks mechanizmas realiai galėtų pradėti veikti Lietuvoje ir gal galėtume duoti pavyzdį, kaip jisai atrodytų? Pavyzdžiui, jaunuolis užbaigė mokyklą, ką jis toliau daro? Dėkoju už klausimą. Iš tiesų, aš manau, kad dalinai kai kur ir veikia tas pameistrystės modelis, tai profesinio rengimo centruose. Ir norėčiau pasakyti, kad čia iš tiesų eina kalba apie tai, kad būdamas studentas, jaunas tas žmogus, nuo pat, sakykime, pirmųjų savo studijų metų galėtų derinti teorinės žinias ir praktinės. Tai yra teorinės, sakykime, universitete, kolegijoje įgyja ir tuo pačiu metu atlieka praktikas per visą studijų procesą. Yra tokių valstybių ir vakar mes išgirdome iš tiesų, kada dalinomės informaciją apie pameistrystės situaciją kiekvienoje šalyje, tai tiesiog išgirdome iš kolegų pavyzdžių, kad kitose valstybėse yra net 60%, sakykime, praktiniam tam darbui skiriama ir 40% teoriniam. Ir tai yra nuoseklus procesas. Be abejonės, jeigu studentas 3 ar 4 metus besimokydamas kartu su teorinėmis žiniomis turi galimybę, sakykime, verslo įmonėje ar kitoje įmonėje gauti praktinius įgūdžius, be abejonės, jisai bus labai gerai pasiruošęs darbo rinkai ir manau, kad tai dalinai tikrai galės išspręsti jaunimo nedarbo problemą. Bet to ir yra motivacija. Pats verslas ar kita organizacija, kuri priima tą jauną žmogų, jį tiesiog jį užsiaugina. Tai manau, kad tai irgi yra pridėtinė vertė. Ačiū visiems už klausimus. Jeigu būtų daugiau, mielai atsakysim po spaudos konferencijos. Dėkui.